Ko reikia, norint smagiai važiuoti paspirtuku? Be abejo, šalmo, sveiko proto, naujausių technologijų, pakankamai galios, gerų stabdžių, lengvo valdymo, kad važiuotų į kalną, be abejo, na ir talpios baterijos, kad nuvažiuotų vieną įkrovą kuo didesnį atstumą. Pasižiūrėkime, ar naujasis Xiaomi Electric Scooter 4 Pro, jau antrosios kartos paspirtukas, turi daugelį mano išvardytų savybių. Labai paprastai pasakysiu, iš aukščiausios kategorijos paspirtuko, iš Ultra, šis 4 Pro pasiėmė visas naujausias technologijas, paveldėjas, visas išskyrus amortizatorius, nes šis paspirtukas yra skirtas važiuoti asfaltu mieste, o ne bekelę, o Ultra modelis jau skirtas ir bekelės mėgėjams. Taigi, pažvelkime į visus paspirtuko atnaujinimus iš arčiau. Maksimali šio paspirtuko galia padidinta iki 400 W, o tai reiškia, kad į 22% įkalnę jis gali įvažiuoti visiškai be vargo ir jo vairuotojas, jo pilotas jaučiasi visiškai užtikrintas. Taip pat labai svarbu, kad technologiškai jo greitis gali būti kosminis, visiškai maksimalus, tačiau pagal mikrojudumo priemonių veiklą reglamentuojančius įstatymus be abejo apribotas ties 25 km per valandą. Kitaip tariant, šis paspirtukas gali dar daugiau, tačiau viskas sutvarkyta ir sureguliuota pagal Lietuvos Respublikos įstatymus, kad mes būtume saugus. Važiuodamas į Narbuto kalną, paspirtukas išlaikė stabilų 20-21 km per valandą greitį, na, o nuo kalno, tiesą sakant, šiek tiek viršio 25, kadangi aš nemažai sveriu, tai turbūt pasiekė, todėl 27 km per valandą. Taigi, apie paspirtuko raumenis. Baterija padidėjo nuo 446 Wh iki 468, tai reiškia, kad šis paspirtukas gali nuvažiuoti vidutiniškai 5 km daugiau, taigi dabar iš viso apie 60. Aišku, tie padidėję raumenis šiek tiek padidino ir svorį, maždaug 2 kg, tačiau svoris padidėjo iš dalies ir dėl to, kad rėmas jau yra stipresnis, jau jis pagamintas ne tik iš aliuminio, bet ir iš plieno. Todėl yra gerokai standesnis ir vairuodamas aš jaučiausi gerokai labiau savimi pasitikintis, nes nieks nekliba, visas rėmas yra standus, kaip ir vairo mechanizmas. Tai yra labai svarbu važiuojant ne pačiais lygiausiais mūsų dviračių takais. Nuo stipresnis rėmas reiškia tai, kad šiuo paspirtuku gali važiuoti ir labai dideli žmonės, aš tikrai nemažas, žmonės, kurių svoris siekia net iki 120 kg. Svarbi yra ne tik jėgainė, bet ir ratai. Jie išliko 10 solių, tačiau praplatėjo nuo 54 iki 60 mm. Tai reiškia vėlgi didesnį stabilumą ir geresnį sukibimą su kelio danga. Dar vienas svarbus pokytis, kad varantysis ratas iš priekio perkeltas į galą, kaip ir toj prabangesniai ultra versijoje. Ir vėlgi tai yra geresnis sukibimas su keliu, nes masės centras tai yra gale, taigi paspirtukas tampa stabilesnis ir geriau išnaudoja savo energiją. Stabdžiai taip pat patobulinti priekyje, mes be abejo turime dabar rankinį stabdį su būgnu, taigi stabdo būgnas, o gale turime elektrinį stabdį su ABS, kaip ir normaliuose motocikluose arba automobiliuose, tai leidžia stabdyti stabiliau, kitaip tariant, stabdymas nėra tik labai stiprus ir labai silpnas, o galima stabdyti ir švelniai, ir vidutiniškai, ir labai smarkiai. Tai yra labai svarbu norint prognozuoti savo judėjimo greitį miesto džiunglėse. Dideliame ekrane galima keisti paspirtuko nustatymus, važiuoti sportiniu pačiu greičiausiu režimu iki 25 km per valandą. Normalus greitis tai bus 20 km ir kai važiuojate pro pėsčiuosius pagal kelių eismo taisykles reikia važiuoti lėčiau jų greičiu, taigi pėsčiojo režimas bus iki 6 km per valandą. Man dar labai patinka, kad žibintas vakare įsijungia pats. Na, o posūkius be abejo reikia junginėti pačiam, bet tai yra be galo patogu manevruojant mieste. Nes štai mirksi šios dvi šoninės lemputės, todėl ir iš priekio einantis pėstieji, ir dviratininkai, ir kiti paspirtukininkai iš anksto žino, ką aš planuoju daryti, į kurią pusę sukti, o tai vėlgi yra labai svarbu galvojant apie eismo saugumą.
Na ir dar labai svarbus dalykas, nepamirškite atsisiųsti programėlės Xiaomi Mi Home. Jis suteiks dar daugiau galimybių, tarkime, galite keisti žibinto įsijungimo laiką ar net elektroniniu būdu užrakinti paspirtuką. Ir be abejo, programėlėje matysite visus svarbiausius duomenis. Taigi kelionė baigta, išjungiu paspirtuką ir galiu skelbti jau savo verdiktą. Šis paspirtukas 4 Pro, jau antroji generacija, gauna labai didelį pliusą, nes jį perėmė visus prabangesnės ir geresnės komplektacijos ultra bruožus. Paspirtukas tapo greitesnis, lengviau valdomas, na, kad ir priaugo tos 2 kg, nieko tokio, jį nesunkiai galima neštis rankose.